Labas rytas. Na ką, sulaukime didžiųjų metų švenčių išvakarių. Netrukus versime paskutinę šią savaitę spaudą, o kiek vėliau studijoje sulauksime svečio. Sąžinės ir proto karys – tai pavadinta titulinė Vilniaus dienos publikacija. Išskirtinio intelekto, kosmopolitiškas, svarbiausiais prioritetais laikantis toleranciją, laisvę ir žmogaus teisės. Atsiribojęs nuo bet kokių nuodingų ideologijų. Taip apie šiandien Prahoje laidojama buvusi Čekijos prezidentą Vaclavą Havelą, kalba jį pažinoja lietuviai. Kūčių išvakarėse Respublikoje skaitykite pokalbį su kunigu, gydytoju, bioetikos mokslų daktaru Mykolo Riomerio universiteto profesoriumi Andriumi Narbekovu apie didžiasias gyvenimo vertybės. Pasak jo, vienintelė tikra dovana tai gali būti meilė, noras būti su kitu ir noras save dovanoti kitam. Įteiktas daiktas negali būti dovana, tik simboliu to, ką žmonės jaučiame ir ko linkime. Respublikoje šį rytį spausdinta diskusija apie tai, ar priimtas ateinančių metų biudžetas sumažins įtampą Lietuvoje. Diskusijoje atsakymų į klausimą, ar pasirinkti tinkami būdai užlopyti biudžeto skyles, ieško nepriklausomybės atkūrimo akto signataras Rolandas Paulauskas, profesorius Povilas Gylys, socialinių mokslų daktarė Jolanta Solniškinienė ir verslininkas Antanas Bosas. Patentų karai stabdo technologinę pažangą, praneša verslo žinios. Jei negali ko nors nugalėti, prisijung prie jo, skelbia sena išmintis. Verslas regis taip pat laikosi šios taisyklės. Tai rodo vis didėjantis į vadinamąjį patentų karą įsitraukiančių įmonių skaičius. Vakar kūno kultūros ir sporto departamente vykusiame susitikime su sporto žurnalistais, generalinis direktorius Klemensas Rimšelis atskleidė, kad kitais metais Lietuvos sportininkų pergalės bus įvertintos dvigubai didesnėmis premijomis. Plačiau apie tai Respublikoje. Garsiausias buvęs Kauno Žalgirio komandos krepšininkas Arvydas Sabonis gruodžio 19 dieną atšventė 47-ąjį gimtadienį, o dovanų gavo tai, ko turbūt labiausiai troško – Žalgirio pergalę Eurolygoje. Sabonis tikisi, kad gal dabar jau viskas bus gerai. Plačiau skaitykite Lietuvos ryte. Vilniaus diena ragina per šventes nepamiršti gyvūnų. Veterinarijos specialistai per šventes ragina imtis papildomų saugumo priemonių dėl gyvūnų tykančių pavojų. Gyvūnai gali nukentėti ir nuo eglutės papuošimų, ir nuo namie jaukiai degančių žvakių. Kaip šventes sutikti saugiai, skaitykite šiandienos spaudoje. Kalėdos užkariavo beveik visą pasaulį, skelbia Vilniaus diena. Nors kalėdos ne visur yra oficiali šventė ir turi senas tradicijas, jas vienai par kitaip mini beveik visas pasaulis. Kalėdų senelis žengia ten, kur anksčiau nebuvo pageidaujamas, o kai kur šventė įgauna naujų atspalvių. Man labai smagu pasisveikinti su Vilma Balčiūnienė, tai yra Vilniaus festivalių kalėdinių renginių koordinatorė. Ir kalbėsime mes apie tuos renginius, kurie džiugins šį savaitgalį visą artėjančią šventinę savaitę tiek vilniečius, tiek Vilniaus miesto svečius. Tai Vilma, sakykit, ar daugelis tų renginių bus po atviru dangumi, ar vis dėlto bus kažkokių tokių, kurie yra patalpose organizuojami? Iš principo, jau visą kalėdinį mėnesį vyksta labai daug renginių patalpose, įvairios kavinės, muzikiniai klubai savo iniciatyvą rengia koncertus, kalėdinės muzikos. Pats Vilniaus miestas organizuoja tuos centrinius, didelius renginius, sakykime, didesnius, masiniai auditorijai. Ir aš kaip tokius įvykius esminius išskirčiau galbūt traukinuką kalėdų, kuris yra visiška naujiena, gražu šildomas elfų vairuojamas traukinukas. Važiuoja Vilniaus gatvėmis ir jau labai sėkmingai sausakimšas vežioja miesto vaikus, svečius, tėvelius ir netgi moksleivių ekskursijas. Kitas dalykas ir turbūt pats esminis yra net ir pasaulyje labai nedažnas 4D. Kalėdinė pasaka Stebuklingos kalėdos, kuri bus demonstruojama ant katedros šono. Tai yra iki šiol didžiausias Lietuvoje kada nors naudotas ekranas 1100 kvadratinių metrų. Gigantiška, sakykim, pastato išklotinė, kuri transformuojasi žiūrovo akyse ir virsta pačiom netikėčiausiom vietom, daiktais, meduolių katedra virsta gire, miestu, užledėja, ten vaikšto ir baziliskas, ir čia atsiranda akyse prakartėlė. Labai daug specialiaisiais efektais sukurtų tokių optinių apgaulių, kurias padarė puiki lietuvių menininkų kompanija Gliuk. Ir tai bus parodyta ne vieną kartą, ar ne? Tai bus parodyta ne vieną kartą. Premjera yra 25 dieną, 17 valandą. Bet kasdien nuo 25 dienos iki 30, tris kartus per dieną bus galima žiūrėti pasaką sau patogiu metu. Tai yra 17 valandą arba 18 valandų 20 minučių arba lygiai 20 valandą, kada bus paskutinis dienos, sakykime, parodymas. Tai va ir netgi vienu metu katedros aikštė, tos pasakos metu, kuomet katedra virsta dideliu meduoliu, turėtų pakvipti ir Vilnius mandarinais bei cinamonu, nes yra įjungti ir 4D efektai prie 3D projekcijos.
O sakykit, spaudoje buvo skelbiama, kad šiemet Vilniaus kalėdos jos bus kuklios, bet stilingos. Tai ar iš tiesų jos tokios kuklios bus? Nu, iš principo taip, jos yra nu, nėra tokios kuklios, jos galbūt minimalistinės, yra labai aiškiai išgrininti keli tokie įvykiai. Apie vieną aš dar nepaminėjau, tai yra Kalėdų miestelės rotušės aikštėje. Pirmą kartą bandysime įdaryti didelį vieną, po vienu stogu, šildomą, kur iš tiesų bus prekiaujama visokiais puikiais kalėdiniais skanumynais, imbieriniam arbatom, pyragais, vafliais, karštų vynu, kava arbata ir ten bus ir kalėdų senelis lankysis ir bus įvairiausių sausainių kepimo pamokos vaikams ir Dominikas Velička mokys viršti karštą vyną. Tiesiog vyks tokia graži bendruomeninė šventė po stogu, kuri irgi prasideda 25 dieną, startuoja kalėdų pirmąją dieną ir baigėsi sausio pirmą. Tai priminkite galbūt žiūrovams, kur galima ieškoti visos pilnos programos? Ir gal turite kažkokių patarimų tiems žmonėms, kurie nusiteiks, kad sutikti, tarkim, šias šventės Vilniaus gatvėse, Vilniaus aikštėse, skveruose? Tai iš principo visą programą galima rasti ir savo patogius laikus pasižiūrėti Vilniaus miesto svetainėje www.vilnius.lt. Ir iš principo, ką norėčiau pasakyti, kad gal reikia prisiminti, kad ta pasaka rodoma bus net 18 kartų, todėl pasirinkti savo patogų laiką. Tikrai yra daug galimybių ir galbūt nebūtinai veržtis į tą premjerą, o tiesiog ateiti kitą dieną ir pasižiūrėti, kad tiesiog nereiktų būti nepatenkintų, jeigu netilpsit į katedros aikštę arba dar kažkaip dėl to yra sugalvota tiek parodymų. Projekcija yra sukurta, ji lauks jūsų visą savaitę ir savo patogų laiką galima išsirinkti net ir tada, jeigu per šventes nebūsite Vilniuje. Tai ačiū Jums labai, kad atvykote čia. Ačiū Jums. Gerų švenčių. O aš norėčiau visiems jums, mėly žiūrovai, palinkėti šiltų ir jaukių švenčių. Laida Rytas su spauda su jumis kitą savaitę.